Sveiki, svarbiausios Lietuvos ir pasaulio aktualijos laidoje Laba diena Lietuva. Aiškėja, kaipgi mūsų šalyje turėtų prasidėti, nuo kada ir kokioms amžiaus grupėms pirmiausiai turėtų būti taikoma visuotinė vakcinacija. Apie tai tiek laidoje, tiek žiniuose, kurias šiandien pristato Eglė Matonienė. Sveika, Eglė. Labą dieną. Tai kada tas terminas jau? Taip, pradėsime iš tikrųjų nuo skiepijimo naujienų ir nuo kitos savaitės visoje Lietuvoje nuo koronaviruso bus skiepijami 55 ir vyresni žmonės. Ir kas savaitę bus leidžiamas į vieną amžiaus grupę žemyn, taip iki gegužės 31, nuo tos dienos bus galima pasiskiepyti visiems norintiesiems vyresniems nei 16 metų. Kai kurios savivaldybės yra nusistačiusios savo skiepijimo tvarkas ir grafikus, tai Vilniaus meras šiandien sakė, kad jei tik liks AstraZeneca vakcinos, jau rytoj, penktadienį, siūlys šią vakciną skiepytis 35 ir vyresnius gyventojus kvies skiepytis. Vyriausioji rinkimų komisija patvirtino Seimo nario mandatą Trakų merijai liberaliai Editai Rudelienei. Jis Seime pakeis mirusį parlamentarą Kęstutį Glavecką, o Trakų mero rinkimai vyks šių metų spalio 10-ąją. Druskininkų sanatorijos Belarus darbuotojų automobilių kolona šiandien protestuodama važiavo per Vilnių. Taip jie protestavo dėl jų vertinimų nesąžiningai pritaikytų sankcijų. Kolonoje susirinko per 100 automobilių ir profsąjungos vadovas sako, kad darbuotojai paskutinį kartą atlyginimus gavo sausio mėnesį. Taip pat kalbėsime ir apie itin svarbų Europos Sąjungos gynybos ministrų sprendimą į karinį projektą įtraukti Jungtinės valstijas, Kanadą ir Norvegiją. Įsitraukus šioms šalims prireikus, permesti karinės pajėgas bus žymiai lengviau ir greičiau. Dar bus pilna kitų įvairiausių naujienų. O kas dar laidoje? Tai visai netrukus žinios, kaip ir Eglė minėjo, ta vakcinacija įvairiose savivaldybėse skiriasi ir tempai, na ir skiepijamos amžiaus grupės, tai ir pasikalbėsime ir apie skirtumus, ir apie tai, kokių pastabų galbūt turi ir kaip tą vakcinavimo tvarką norėtų atskiros savivaldybės keisti iškart po žinių, išgirsime dalies savivaldybių poziciją. Aptarsime Jungtinėje karalystėje prasidedančius vietos savivaldos rinkimus. Ir jie gali tapti nemenku iššūkiu tiek asmeniškai Borisui Johnsonui, tiek visai Jungtiniai karalystiai, kalbant apie jos vienybę. Ir čia tradiciškai turbūt iššūkiu tampa Škotija ir jos nepriklausomybės siekis. Taip pat aptarsime akciją Darom, kuri šiais metais dar pasipildė pavadinimu iki galo, ką tai reiškia, ko iš tiesų iš jos dalyvių norima, kokios galbūt savivaldybės vietovės yra pačios užterščiausios, netvarkingiausios, išsiaiškinsime su organizatoriais. Ir tokia liūdnoka žinia, sakyčiau, kad tokio atšiauraus pavasario neištvėrė Radviliškio rajone augęs vienas seniausių ir didžiausių Lietuvos ąžuolų. Tai kaip ten atsitiko, kad ąžuolas nulūžo, taip pat išsiaiškinsime tiesą jau kitą valandą. O dabar metas žinioms. Vadovai šiandien su sveikatos apsaugos ministru tarėsi ir kalbėjosi, kaipgi ir spartinti, ir turbūt planuoti visuotinę vakcinaciją nuo koronaviruso. Mes apie tai kalbame su savivaldybių asociacijos prezidentu Mindaugu Sinkevičiumi ir Plungės rajono meru Audriumi Klišoniu. Labą dieną. Sveiki. Pone Klišoni, pradėkime nuo jūsų, nes anot statistikos departamento žinome, kad kartais pačios savivaldybės kiek kitaip savo skaičius mato ir kiek kitokius skaičius turi, bet esate paskiepiję beveik 21% savivaldybės gyventojų, atsiliekate nuo šalies vidurkio, nepanaudota bent jau yra apie porą tūkstančių vakcinų šiai dienai. Pagal imunizaciją esate prieš paskutinę savivaldybę Lietuvoje, imunizuota galbūt 26% savivaldybės gyventojų, kai na, lyderiai jau kai kurie viršė 60%, tie jau spartuoliai artėja prie 50%. Kuo tokią statistiką aiškinate? Ar tai yra tikrai Plungės rajono gyventojų nenoras skiepytis ir kita vertus galbūt saugus gyvenimo būdas nesusirgant koronavirusu? Tai ačiū labai už tuos skaičius, tai turbūt nieko nėra teisingiau kabutėse kaip statistika. Tai iš tiesų mato tuos skaičius, kurie yra statistikos departamento pateikiami. Vakar dienai Plungėje turėjo būti 1820 vakcinų. Realiai mes tų vakcinų turim tik tai turbūt apie porą šimtų,
kurios iki savaitės pabaigos bus visus panaudotos. Tiesiog statistikos departamentas pateikė tą informaciją, kai gautos vakcinos yra tik tai paskirstomos, tačiau neatvežiuoja į pačias savivaldybės. Deja, taip pat reikia pasakyti, iš tikrųjų, ta nemaloni situacija buvo tai, kad Plungės savivaldybė buvo viena iš tų, kuri buvo nubausta dėl to, kad iš tikrųjų mūsų sergamumo rodikliai buvo vieni pačių mažiausių Lietuvoje. Mes tikrai darom daug testavimo ir galbūt dėl to mums pavyksta išaiškinti židinius ir protrūkius gerokai anksčiau. Tai Plungės savivaldybė buvo net, iš Plungės savivaldybės buvo paimta 50% numatytų vakcinų skirtų vakcinavimui mūsų gyventojų. Todėl galim iš tikrųjų pasakyti, kad skaičiai iš tikrųjų nėra malonus. Bet apskritai, kaip apibendrintumėte savivaldybės gyventojų poziciją? Skiepytis, nesiskiepyti, laukti tam tikros vakcinos? Iš tiesų, turbūt tik dėl vienos vakcinos kyla daugiau arba mažiau rūpešių, tai yra dėl Vaxzevrijos arba AstraZeneca vakcinos. Dėl jos šiek tiek yra, bet šiuo metu mes turim truputėlį daugiau negu 100 vakcino dozių ir jinai yra paskirta visiems tiem, kam yra skiriama vakcina antrą kartą. Didžiausia problema yra būtent tai, kad vakcinų gaunamas kiekis tiek Modernos, tiek Pfizer BioNTech vakcinos yra gaunami nepakankami kiekiai. Tai, minėjau, tai yra pats didžiausias stabdis ir be jokios abejonės buvo tikrai be galo nemalonu, kai kas antrą žmogų, kuris buvo užsirašytas ir kuriam buvo paskirtas laikas vakcinuotis, reikėjo atšaukti dėl to, kad vakcina buvo paimta iš Plungės ir iš kiekvienų savivaldybių būtent Vilniuje. Pone Klišoni, jeigu AstraZeneca ir toliau lieka ne pačia populiariausia vakcina, kitos savivaldybės imasi tam tikrų projektų, žinome, Marijampolė siūlė palydėjus senolį pasiskiepyti bet kam, girdime apie savivaldybės, kurios jau artėjantį savaitgalį vėl skiepys visus, kurie tik tai nori. Sostinė tarsi su vyriausiosios valdžios sutikimu, bet nuo rytojus jau ketina skiepyti ir 35-mečius bei vyresnius gyventojus. Ar jūs taip pat, pavyzdžiui, Plungėje galvojate apie tam tikras akcijas, kad kuo daugiau tų vakcinų būtų išnaudota, net ir tų nepopuliariųjų? Tai jau savivaldybė daro jau keletą kartų yra vykdžiusis, tai vadinamasis gyvasis eilės, bet mes vakcinuojam prislaikydami prioritetų, taip kaip yra numatyta operacijų centro, sveikatos apsaugos ministro reikalavimuose ir tos tvarkos iš tikrųjų yra laikomas. Tai tos tikrai galbūt labai neskaniai pavadinsiu žiūrkių lenktynės tarp savivaldybių dėl amžiaus mažinimo iš tikrųjų niekam neduoda visiškai jokios naudos ir iš tikrųjų mums yra skaudu, kad tos savivaldybės, kurio gyventojai tikrai atsakingai žiūri į skiepijimąsi, kurie atsakingai žiūri testavimąsi, yra baudžiami dėl to, kad iš tikrųjų mūsų rodikliai yra geresni. Tai, kad iš tikrųjų iš dalies savivaldybių yra paimta dalis vakcinų ir atiduoda Vilniui, kuriam leista daryti tai, ką jie nori, aš manau, kad iš tikrųjų tai nėra normalu. Būtent tokios ekstremaliose situacijose turi būti aiškus operacijos valdymas. Ir jeigu šito vietoje yra daromas vienas arba kitos išimtys, jos turi būti labai aiškiai aptartos su partneriai, šiuo atveju savivaldybės asociacija yra partneriai, ir manau, kad tokių įsišokimų ko gero daryti nereikia. Jeigu matom, kad tuose regionuose, kur iš tikrųjų sergamumas Vilniuje turbūt šiuo metu yra beveik daugiau negu 5 kartus didesnis negu Plungėje, aš suprantu, kad reikia jiems pagelbėti. Tačiau tą dalyką reikia darytis kalbantis su partneriais. O valstybės ir sveikatos apsaugos ministerijos partneriai būtent šitame pandemijos įveikime yra būtent savivaldybės. Pone Sinkevičiu, ar pritartumėte, kad taip, ta atmosfera galbūt tarp savivaldybių ir perdalymai vakcinų primena žiurkių lenktynės ir iš tiesų galbūt atmosfera, net ir, va, tarkim, jūsų asociacijoje nėra pati geriausia, vien todėl, kad labai skiriasi ir tempai, ir vakcinų kiekiai, ir vykdomos turbūt skiepimo taktikos. Na taip, reikia pripažinti, kad atsirado improvizacijų, sakyčiau, vakcinavimo tema ir palydėk seniorą gausi skiepą ir įvairių ir pilnamečių skiepimas. Na ir toks vaizdas, kad jau man toks jausmas ir pojūtis, kad liktais visi matom masinio vakcinavimo startą ir jau pasileidom plaukus ir bėgam, nebežiūrim tų taisyklių, kurias nustato ministerija ir
kai kas bando jau nebepaisyti to bendro supratimo ir bendro susitarimo. Tai tas turbūt, kad išbalansuoja sistemą ir neša ir žmonėm tokį neaiškų supratimą, tai kaip čia dabar yra. Vilnius jau 40 mečiai, ar jau net jaunesni bus skiepėjami, Skuodas, Rietavas, Jonava, vis dar 60 mečiai ar 50 mečiai. Tai ką tai reiškia? Ar reiškia, kad sostiniai gyventi geriau ir sostinės gyventojas yra kažkoks tai pirmarūšis gyventojas versus kiti gyventojai gyvenantis periferijoje. Tai nelabai gerai, kad mes užsiminėjom tom improvizacijom. Manyčiau, turėtume prisilaikyti bendros tvarkos ir šiandien ministras pabandė su komanda sustatyti visą vakcinavimusi, sakykime, logiką vėl ant rėmų arba ant bėgių. Pasakant, kad nuo gegužės 10, tai yra nuo pirmadienio visoje Lietuvoje skiepijam visoje Lietuvoje 55 ir vyresnius gyventojus. Po savaitės dar gegužės 17:45 ir vyresnius, tai yra po 10 metų vis jaunėja populiacija, kurią mes skiepijam visoje Lietuvoje. Bet tada atsiranda šalutiniai efektai, kurie matyti net ministerijos ir buvo sukurti. Štai Vilnius jau skiepijo 45 ir vyresnius. O dar planuoja ir dar jauninti tuos, kurie bus skiepijami. Tai ką daryti Vilniui? Ar nuo sekančios savaitės užtraukti rankinį bėgį ir neskiepyti, nes visoje Lietuvoje skiepijami tik tai 55 ir vyresni. Na, plus, aišku, prioritetinės grupės, seniorai ir visi kiti, kurie gal atsisakė iš pradžių skiepo. Tai va tas toksai nenoras veikti vieningai arba noras suskiepyti trūks plyš lyg ir pateisinamas. Aš suprantu, kad merai sako, štai AstraZeneca arba Xavier nepopuliarus, tai leiskim, kas nori, leiskim skiepytis. Ir tada atsiranda improvizacijos. Bet tai išbalansuoja sistemą, nes, na, mano, tarkim, ar Plungės kolegos gyventojai turbūt žiūri į mus ir klausia turbūt mintyse, bent jau gal nepasako to žodžiu, tai kaip čia yra. Marijampolėje galima vieną, Pakruojį kitą, trečio, o Jonavoje kažkodėl negalima. Tai tas ne... Ačiū, bet tarkim, šiandien su tame susitikime su sveikatos apsaugos ministru, ar buvo bandoma rasti kažkokių tų sprendimų, nes turbūt neįmanoma laukti, kol, pavyzdžiui, Šalčininkai, kur tikrai vakcinavimas vis dar lėtas, paskiepys tam tikrą dalį ir tik tada likusi Lietuva pradės skiepyti jaunesnius žmonės. Mes matome, kad karantinas atlaisvėja, reikia, kad kuo daugiau žmonių turėtų imunitetą. Tai ar bandėte rasti tam tikrų sprendimų, kad galbūt netraukime stabdžio, kaip tik duokime galbūt daugiau laisvės? Na, tai aš manau, kad du aspektai liko neaiškus. Kaip bus su sostinė? Buvo pasakyta, buvo siūlomas susitarimas arba ministerijos iniciatyva. Gegužės 10, 55 ir vyresni viso Lietuvoje. Gegužės 17, 45 ir vyresni viso Lietuvoje. Gegužės 24, 35 ir vyresni visoje Lietuvoje. Nesvarbu, ar Šalčininkai, ar Visaginas, ar Jonava, ar Vilnius. Bet Vilnius iš karto iškėlė klausimą. Tai kaip daryti? Mes jau pasistumėjom į priekį, vadinkim, penkmečiais ar dešimtmečiais. Tai ką mums dabar daryti? Ar tiesiog laukti likusios Lietuvos ir kelias savaitės nieko neveikti? Ar mums toliau keliais dešimtmečiais lenkti visą Lietuvą savotiškai? Na, čia taip perfrazuojant iliustratyviai galiu pasakyti. Tuo pačiu merai kėlė klausimą ir pakankamai aštriai ministerijai, kad jeigu turim AstraZeneca, tai baisiai nepopuliarią vakciną, tai gal nesilaikykim taip jau labai įsikandę tos revakcinacijos to termino 12 savaičių. Padarėm išimti abiturientam, pedagogam, tai gal padarom ir visiems kitiem, na, sakykim, trumpinam revakcinacijos terminą ne 12 savaičių, o 6, 8 savaitės. Kitaip tariant, tie, kurie jau pasiskiepė AstraZeneca, greičiau panaudos AstraZeneca's likučius ar sandėliuojamas vakcinas revakcinacijai. Tai merai iš principo iškėlė tokius du fundamentalius klausimus. Kaip bus su Vilnium, kad sistema veiktų, kad vėl nebūtų išbalansuota kažkas prieki, kažkas vejasi, ir ką darom su AstraZeneca, nes tas AstraZeneca's klausimas, jisai periodiškai kyla, nežinau, pastarąjį mėnesį ar net ilgiau. Bet atsakymo dėl AstraZeneca negavot, kad terminas tarp dviejų dozių nebebūtų 12 savaičių? Ne, vyriausybės narys ir ministerija sakė, kad ir dėl Vilniaus, ir dėl AstraZeneca mūsų pretenzijas arba mūsų pasiūlymus, mūsų pamąstymus išgirdo ir
pasiema laiko pagalvoti, ką, ar kažką keisti šitoje sistemoje, ar vis tik laikytis to status quo, kokį dabar turim, tai yra griežtai laikytis 12 savaičių revakcinacijos terminų. Pone Sinkevičiui, ir dar noriu jūsų taip pat kaip asociacijos prezidento klausti, ir ką kitos savivaldybės, galų gale ir jūsiškė, apie ką dar signalizuoja, ne tik galbūt nenoras, ne tik AstraZeneca ir didelis skiepas, kol žmogus įgaus pilną, didelis tarpas, kol žmogus įgaus pilną imunitetą, bet kitos problemos, kad galbūt vis dar yra atokiai gyvenantis ir apleisti žmonės, kad jie negauna informacijos. Kokias problemas signalizuoja, kalbant apie skiepijimą dar savivaldybės? Na, sakyčiau, buvo iškeltas klausimas papildomas, kuris gal čia taip visam fone pranyko, kad bus prie Kauno greitosios medicinos pagalbos centro operacijų toks centras, kuris dirbs operatoriai, nemažiau 60 operatorių, na, jų darbas bus nepertraukiamas ir bus galima, na, kaip pavyzdys, pasiskambinti ir registruotis ne tik per sistemą kompiuteriu ir internetu, tiek pačiam, tiek savo artimuosius, bet galima bus pasiskambinti tą karštąją liniją 1808 ir registruotis. Kada, na, registruojantis asmuo suves duomenis ir, sakykime, paskirs laiką. Tai buvo klausimas dėl apmokėjimo, ar bus mokama savivaldybių operatoriam, kurie bus deleguoti ir dirbs tam sukurtam tokiam, sakykime, centre, kaip operacijos skambučių centre. Aišku, kalbama yra apie, na, visų žmonių ir medicinos personalo slaugytojų apmokėjimo klausimus. Nes panašu, kad kova su COVID-u, jinai tikrai brangi, priedų, kurie buvo skirti kaip COVID-iniai priedai, mokėjimas tampa nelabai aiškus arba neapibrėžtas, nes tą girdim ir biudžeto, sakykime, korekcijos laikotarpiu, ne tik, kad medikų algų didėjimo klausimai tampa aštresni, bet ir tie COVID-iniai priedai tampa neapibrėžtumas daugelį įstaigų. Tai tokie, sakyčiau, būtiniai klausimai, ties kuriais mes apsistojame, bet jie, manyčiau, dalykiškai bus darbo tvarkai spręsti. Aš dėkoju. Du merai, Jonavos, Mindaugas Sinkevičius ir Plungės Audrius Klišonis buvo su mumis. Dėkoju abiems už pokalbį apie tai, kokias problemas vakcinacijos planuose, tempuose mato įvairios savivaldybės. Na, o mes tęsime laidą LRT Faktai. Nusprendė pasidomėti tuo, kas dalį visuomenės dirgina, neramina. Socialiniuose tinkluose, kalbant apie vaikų testavimą nuo koronaviruso, nepritariantieji tam dalyjasi faktais, jog testų lazdelių antgaliams dezinfekuoti naudojama tokia medžiaga etileno oksidas. Ir tie nepatiklieji sako, kad ši medžiaga netgi gali sukelti vėžį ir neturėtų būti naudojama. LRT Faktų komanda aiškinasi, konsultavosi su ekspertais, kurie sako, kad tai yra viena patikimiausių medžiagų dezinfekcijai ir tikrai nesiejama su jokiais onkologiniais susirgimais. LRT Faktų reportažas jūsų dėmesiui. Vilniaus kunigaikščio Gedimino progimnazijoje beliko 14 minučių iki pamokų. Vaikai skuba į klases, tačiau tam, kad viskas vyktų saugiai, privalo pasitikrinti, ar nėra užsikrėtę koronavirusu. Tėvų tarybos pirmininkas Arūnas Penkaitis sako dėl testavimo nuomonių apstu, tačiau mokyklos bendruomenė sutarė. Tai svarbu siekiant, kad vaikai mokytųsi kontaktiniu būdu. Girdėdamas atsiliepimus ir įvairiausius mitus socialiniuose tinkluose, pats kalbinu ir vaikus mokyklose, pats kalbinu ir įvairius tėvus, ir mokyklas, ir ne tik tai Vilniaus mokyklas, kaip jums sekasi ir kaip vyks šis visas testavimas, tai iš esmės atsakymai yra tik tai pozityvūs, kad tai yra absoliučiai paprastas procesas, visiškai nieko nekenkiantis, visiškai netraumuojantis vaiko, nekeliantis jam jokių nemalonių pojūčių. PGR testo lazdelės dalelės gali veikti kaip asbestas organizme. Etileno oksidas yra klasifikuojamas kaip žinomas kancerogenas, sukeliantis žmonėms vėžį. Socialiniuose tinkluose prieš vaikų testavimą nusiteikusieji dalyjasi informacija, kad testų lazdelių antgaliams sterilizuoti naudojamas etileno oksidas, esą tai pavojinga medžiaga, o ateityje gali pasireikšti sveikatos problemų. Visuomenės sveikatos priežiūros laboratorijos ekspertai sako, tai niekaip negali pažeisti nosies ir gleivinės, o ir įstaiga neturinti duomenų, kad dėl testo būtų sutrikusi žmogaus sveikata. Imamas iš nosies landos šiuo metu tepinėlis. Ir atliekamas tyrimas, tai tas iš vis nėra labai kaip čia diskomfortiška žmogui. Nes tiesiog palei nosies landos epitelio lastelių paimamas ėminys ir viskas. Tiekėjas yra patvirtinęs, kad ta prasme tas sterilizacija šiomis dujomis
pagal viską tos dujos turėtų išsisklaidyti jau po sterilizacijos ir kad žalos, kiek tiekėjas yra pateikęs mums kaip laboratorijai, kad žalos žmogaus sveikatai tikrai nesudaro. Sveikitės, kuris pirmas tos pažiūrėjus sąrašo? Pasak Kauno technologijos universiteto profesoriaus Dainiaus Martuzevičiaus, etileno oksidas kaip dezinfekcinė medžiaga žinoma kone šimtmetį. Tai viena švelniausių dezinfekcijos priemonių. Alternatyvos profesoriaus teigimu, rentgeno ir gama, elektronų srauto ir ultravioletinės spinduliuotės bei etilo alkoholis. Stipriosios spinduliuotės taip pat efektyvios, bet pažeidžia medžiagų paviršių ir yra gerokai pavojingesnės žmogui. Likutinis kiekis etileno oksido irgi yra normuojamas ir jis skiriasi įvairiuose gaminiuose. Kodėl būtent šiuo atveju nereikia pergyventi? Dėl to, kad būtent tie, tarkim, vandenių paėmimo ėmikliai ar ne, jie mūsų organizme būna labai trumpą laiką. Ir net jeigu ten ir būtų to kancerogeno etileno oksido, jis nespėtų mums padaryti neigiamo poveikio. Turim suprast, kad didžioji dalis pleistrų, didžioji dalis visokių valiklių ir taip toliau, kurie yra sterilūs, jie buvo taip pat sterilizuoti ir mes juos naudojam ir nesukam dėl to galvos. LRT faktų komanda konsultavusių ekspertų teigimu, mokinių testavimui naudojamos lazdelės žalos sveikatai padaryti negali. Procedūros metu nėra pažeidžiamas nosies landos epitelis. Etileno oksidas naudojamas medicinos priemonėms sterilizuoti taip pat nėra kenksmingas, nes didžioji jo dalis gamybos metu pašalinama. Indijoje ir Nepale gyvenusi Urta Dorotėja tibetietiškos ramybės siekia įkvėpti ir... Europos Sąjunga ir Briuselėje posėdžiaujantys gynybos ministrai, sakoma, šiandien planuoja suteikti Jungtinėms Amerikos valstijoms, Kanadai ir Norvegijai, leidimą prisidėti prie vieno iš bendrijos gynybos projektų, kuris padėtų kuo greičiau perkelti karinę techniką ir karines pajėgas tarp bloko šalių, Europos Sąjungos šalių, prireikus to. Sakoma, kad tai vienas ryškiausių Jungtinių Amerikos valstijų sugrįžimo į Europos gynybos sritį simbolių ir mes apie tai kalbame su LRT korespondentu Briuselyje Mindaugu Laukagaliu. Sveikas, Mindaugai. Labas, Guoda. Turbūt, kad galima sakyti, jog naujovė visas šis sprendimas būtų vien todėl, kad Europos Sąjunga pirmą kartą priema ne tik Europos Sąjungos šalis, bet ir trečiąsias valstybės, šiuo atveju NATO narės, prisijungti prie Europos Sąjungos gynybos projekto. Taip, Guoda, ir na, galima kalbėti apie šį projektą konkrečiai, tai vadinasi karinio mobilumo projektas. Jeigu paprastai, kaip ir pastebėjai, šis projektas yra skirtas norint pasiekti, kad kariai tarp Europos Sąjungos šalių galėtų judėti kuo paprasčiau ir kuo mažiau biurokratinių kliūčių jiem kiltų, kadangi, kas sako analitikai, pagrindinė Europos Sąjungos grėsmė iš rytų, Rusija gali labai paprastai permesti karius iš vienos Rusijos vietos į kitą, be didelių biurokratinių kliūčių ir per pakankamai trumpą laiką. Tuo metu Europos Sąjungoje po to, kai 2014 metais Rusija aneksavo Krymą, pradėjo kilti diskusijos, kad Europos Sąjunga galbūt nėra tokia pajėgi ir nėra tokia pasiruošusi greitai permesti karius. Na, faktas, Europos Sąjunga ne viena valstybė, 27 bendrijos narės yra joje ir su savo biurokratiniais procesais, su savo dokumentų pildymais ir taip toliau. Taigi norima pasiekti, kad kiltų kuo mažiau biurokratinių kliūčių šiuo projektu, permetant karius iš vienos šalies į kitą. Ir taip pat infrastruktūros momentas yra labai taip pat svarbus, kadangi na, vien geležinkelio vėžės Lietuvoje, žinome, yra viena geležinkelio vėžė, vienas geležinkelio vėžės plotis, vakarų Europoje yra kitas geležinkelio vėžės plotis. Ir tai reiškia, kad jeigu mūsų sąjungininkai arba ta pati Europos Sąjunga norėtų permesti karius, tarkime, į Lietuvą, jiem kiltų daug įvairių kliūčių. Todėl šis projektas apima ir infrastruktūrą, tiltų stiprinimas, kad
galėtų tankai pravažiuoti, kelių stiprinimas, kad galėtų irgi sunkia svorio technika nevaldomai, nekliudomai judėti, ir taip pat geležinkelių netgi tiesimas ir naujų kelių tiesimas. Milijardas 700 milijonų eurų yra tokia šio projekto vertė, ir Jungtinių Amerikos valstijų, Norvegijos ir Kanados prisijungimas reikš, kad jis dar labiau paspartės ir dar anksčiau bus galima tikėti to visiško integravimosi ir susikalbėjimo visoje Europos Sąjungoje tarp šalių. Mindaugai, nepaisant to, kad tarsi pritarimą tam turi dar duoti Europos Sąjungos būtent gynybos ministrai, bet būtent šitas žingsnis vertinamas kaip labai didelis Jungtinių Amerikos valstijų sugrįžimas ir dėmesio vėl atgrėžimas į Europą su Joe Bideno administracija. Taip duoda, ir tą pabrėžia, pavyzdžiui, Vokietijos gynybos ministrė, kuris sako, kad Vokietija yra tas Europos centras, tas logistinis Europos centras, per kurį tikėtina judėtų karinė technika realios grėsmės atveju į rytus, ir sako, kad tai ne tik yra didelis žingsnis santykiuose su Jungtinėmis Amerikos valstijomis, sugrįžime į Europos Sąjungos gynybos politiką, bet taip pat ir didelis žingsnis Europos Sąjungai bendradarbiaujant su NATO, nes vėlgi, ką pastebi apžvalgininkai, to bendradarbiavimo iki 2014 metų Krymo aneksijoje šiek tiek trūko, ir dabar norima kuo labiau stiprinti, kad dvi tokios strateginės didžiosios organizacijos Europos Sąjungai ir NATO bendradarbiautų tarpusavyje. Taigi taip, šis žingsnis šalių vadovų yra suprantamas kaip didelis žingsnis ne tik santykiuose su tomis trimis šalimis, Kanada, Jungtinėmis valstijomis ir Norvegija, bet taip pat ir kaip didelis žingsnis bendradarbiaujant NATO ir Europos Sąjungai. Kaip didelis žingsnis atgrasant Rusiją nuo galimų agresijų, noriu klausti, ar jau yra komentarų, ar yra reakcijų, tiek galbūt ir Rusijos, iš Rusijos pusės, tiek žinoma, pavyzdžiui, tai turbūt gerokai pakeistų ir Lietuvos saugumo situaciją, toks mobilumo planas, kokios Lietuvos galbūt krašto apsaugos ministro reakcijos jau galbūt tenka jas girdėti. Kol kas dar reakcijų nėra, kadangi posėdis vyksta, įtemptas posėdis, ir beje, vienas pirmųjų po pandemijos gyvai vykstančių posėdžių, todėl tikriausiai Europos Sąjungos šalių gynybos ministrai nori kartu dar pabendrauti, pasikalbėti, ir komentarai bus po jo, bet kaip ir sakiau, Vokietijos gynybos ministrė sako, tai labai didelis žingsnis. Iš Rusijos kol kas reakcijų nėra girdėti, bet tikėtina Kremlius sureaguos anksčiau ar vėliau į tokius planus, kurie jau, tikriausiai netrukus virs realybę. Tačiau Lietuvai tai yra labai svarbu, kadangi mes kartais ir patys save vadiname tiltu tarp rytų ir vakarų, o kaip žinia, tiltai yra svarbiausias bene dalykas karuose atsiradus realiai grėsmiai, todėl Lietuvoje, žinome, sąjungininkų kariai yra aktyviai veikia. Ir jeigu iškils ta reali grėsmė, tai tada šis paketas, mobilumo paketas, leis pasiekti, kad per visą Europą iki Lietuvos ir kitų Baltijos šalių kariai galėtų nekliudomai judėti. Taigi Lietuva irgi labai didelis žingsnis ir labai didelis saugumo garantas. Dėkui tau, Mindaugas Laukagalis, tiesiog iš Briuselio apie Europos Sąjungos planus šiandien priimti karinio mobilumo projektą, prie kurio prisijungtų ne tik Europos Sąjungos šalys, bet ir Jungtinė Amerikos valstija, Kanada ir Norvegija. Na, o dabar toliau tęsime užsienio aktualijas, jas aptarsime su kolegė Živile Raškauskaitė. Sveika, Živile. Labas. Ir kalbėsimės apie Jungtinėje karalystėje vykstančius vietos valdžios rinkimus, kurie gali tapti rimtu iššūkiu ne tik asmeniškai premjerui Borisui Johnsonui, bet ir apskritai Jungtinės karalystės vienybei. Ir čia pirmiausiai turbūt reikia paminėti Škotiją ir galbūt vėl atgimsiančius planus dėl nepriklausomybės referendumo. Taip, iš ties šiandieną Jungtinėje karalystėje jau vadinama didžiuoju ketvirtadieniu, nes vyksta labai daug rinkimų. Jeigu skaičiuotumėm, tai maždaug 50 milijonų Jungtinės karalystės gyventojų šiuo metu šiandien turi teisę atiduoti savo balsą. Vyksta ir miestų merų rinkimai, vyksta ir Škotijos, ir Velso, ir Anglijos vietos tarybų rinkimai. Ir iš ties vienas didžiausias
šiuose rinkimuose yra dedamas į Škotijos parlamento rinkimus. Na ir šis jau didysis ketvirtadienis šiandien vyksta todėl, kad dalis rinkimų buvo atidėti dėl koronaviruso pandemijos. Tačiau jeigu kalbėtumėm apie Škotijos parlamento rinkimus, tai didžiausias akcentas, kad ir kaip nekeista, yra ne koronaviruso pandemija, bet tai yra nepriklausomybė ir galimas atsiskirimas nuo Jungtinės karalystės. Tai yra diskursas, apie kurį jau labai senai kalba valdančioji Škotijos nacionalinė partija. Na ir jos lyderė, pirmoji ministrė, Nicola Sturgeon, sako, kad šie rinkimai yra vienas svarbiausių istorijoje, nes tai gali būti kelias į antrąjį nepriklausomybės referendumą. Kokios nuotaikos pačioje Škotijoje? Ar tikrai škotai po Brexito vis dar aktyviai arba kaip tik netgi dar aktyviau norėtų galbūt pabaigti savo gyvavimą kartu su Jungtinė karalystė? Iš ties Brexitas ir atsiskirimas Jungtinės karalystės nuo Europos Sąjungos yra vienas stipriausių katalizatorių, kurstančių atsiskirimo nuotaikas Škotijoje. Ir jeigu vėlgi žiūrėtumėm į apklausas, matytumėm, kad tos tendencijos jos yra ganėtinai tolygios. Politiko leidinys paskutinę apklausą atlikęs balandžio mėnesį vertina, kad iš ties maždaug 46% žmonių Škotijoje sako, kad nenorėtų atsiskirti nuo Jungtinės karalystės, bet tuomet 45 ir 50 apklausųjų sako, kad norėtų atsiskirti. Na ir yra ta pilkoji zona, tie 7,7% Škotijos gyventojų, kurie yra neapsisprendę. Tad iš ties, matydami tokį nedidelį nuomonių skirtumą, jeigu prognozuotumėm referendumo galimybę, tai tikėtina, kad abi pusės agituojant už referendumą ir nepriklausomybę ir agituojant prieš atsiskirimą nuo Jungtinės karalystės, tos tarp šitų dviejų stovyklų vyktų išties įtempta kova. Ir matyti išties, kad nuomonės ypač sviravo per visą atsiskirimo Jungtinės karalystės nuo Europos Sąjungos laikotarpį. Ir tuo metu, kai būdavo chaosas, suirutė, užsitęsdavo tas procesas dar ilgiau, būdavo matyti, kad škotai linksta visgi link atsiskirimo labiau. Ir pernai metais, maždaug rugsėjo spalio mėnesį, beveik 50% žmonių sakė, kad jie norėtų atsiskirti nuo Jungtinės karalystės, nes kai buvo referendumas dėl atsiskirimo Škotija, maždaug 62% Škotijos gyventojų sakė, kad jie nenori pasitraukti iš Europos Sąjungos. Na ir tas pats naratyvas išlaikomas ir dabar. Škotai sako, kad Škotai yra Europos tauta ir jie nori pasilikti Europos Sąjungoje. Tai šis klausimas iš ties labai skaldantis visuomenę. Škotus. Tai vis dar gana teorinis klausimas, tačiau kai kas bando įsivaizduoti tą atsiskirimą praktiškai. Ir kaip suprantu, na, rezultatas, išvada, kaip tai atrodytų praktiškai, tai atrodytų Brexitas, taip pat labai ilgos derybos, labai sunkus procesas, tik dar gerokai baisiau ir ilgiau. Taip, jeigu kalbėtumėm apie Jungtinės karalystės sąjungą ir Škotijos buvimo šioje sąjungoje, tai yra ne kelios dešimtys metų, tai yra keli šimtai metų, tai daugiau nei 300 metų ir per šį ilgą laikotarpį iš ties susisiejo šis regionas su Jungtinė karalystė labai stipriai ir prognozuojant, kiek truktų atsiskirimas, skaičiuojama, kad tai užtruktų mažiausiai 10 metų, tai taip pat reiškia labai didelės suirutę. Šiuo metu Škotijos parlamentas, jis turi šiek tiek autonomijos, pusiau autonomiškas yra, bet labai daug klausimų ir ganėtinai pagrindinių klausimų, pavyzdžiui, gynyba, užsienio reikalai, visa tai yra sprendžiama Londone esančiame parlamente. Tai per šitą dešimtmetį Škotijai tektų sukurti valdžios institucijas, netgi naują valiutą įsivesti, nes Londonas yra sakęs, kad netgi valiutą reikėtų keisti, tai reiškia vėlgi stojimą į pasaulio prekybos organizaciją, vėl nauji prekybos naujos taisyklės, vėl atsiradusi siena. Iš tiesų, tai tas pats košmaras, kuris buvo matyti prasidėjus Brexito procesui, atsiskirimui Jungtinės karalystės nuo Europos Sąjungos. Tik šis procesas būtų lokalesnis, tačiau lygiai taip pat skaldantis ne tik visuomenę, bet ir atsiradusi sieną, atskirtų ne tik draugus, bet ir šeimas, nes yra žmonės gyvenantys vienoje ir kitoje pusėje. Ir finansinis nestabilumas greičiausiai tikrai padidėtų. Na ir kai
kalbama apie procesus ir bandoma vizualizuoti, kaip tas procesas atrodytų ir kiek laiko užtruktų, tai tikrai tada ir patys škotai svarsto, ar tai tikrai yra naudinga. Bet vėlgi, pastaraisiais metais politikoje matome, kad yra tikrai labai daug nenuspėjamų dalykų. Niekas neįsivaizdavo, kad ir vykstant Brexito referendumui dauguma balsuos, bet kad ir persvara buvo labai nedidelė, porą procentų, 52 procentai Jungtinės karalystės gyventojų sakė, kad jie nori pasitraukti iš Europos Sąjungos, bet tai yra demokratija, tad procesas buvo pradėtas įgyvendinti. Tad kas įvyktų Škotijoje, iš ties yra ganėtinai didelis klaustukas. Žinoma, prisimenant 2014-osius, tuo met per vykusį referendumą 55 procentai Škotijos gyventojų sakė, kad nori pasilikti Jungtinės karalystės sąjungoje ir nenori pasitraukti. Dėkui tau, Živilė Raškauskaitė, apie Jungtinėje karalystėje vykstančius vietos valdžios rinkimus ir nuo jų rezultatų galinčias prasidėti ir vėl Škotijos nepriklausomybės idėjas ir kovas. Dėkui, kad žiūrite visai netrukus 15 valandos žinios. Likite su LRT, o vėliau tęsime laidą Labadiena Lietuva. Facebook priežiūros komisija nesugražino buvusiam Amerikos prezidentui Donaldui Trumpui jo paskyros šiame socialinėme tinkle, kuri buvo užblokuota po riaušių Kapitolijoje metų pradžioje, kurias sukėlė Trumpo rėmėjai. Mes apie šį sprendimą kalbame su Vilniaus universiteto Tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto vadove Margarita Šešelgytė. Labą dieną. Sveiki. Pone Šešelgytė, pats Donaldas Trumpas sako, kad tai jo saviraiškos laisvės pažeidimas ir sako, kad toks kompanijos Facebook sprendimas užtraukė gėdą visai Amerikai. Iš tiesų, ar yra aiški riba, kur yra saviraiškos laisvė, ypač demokratinėse šalyse, o kur yra jau demokratinių, turbūt pamatinių vertybių gynimas? Dėkui už klausimą. Iš tiesų, jisai labai, šitas klausimas yra labai svarbus viena vertus, bet taip pat ne vienareikšmiškai atsakomas, nes, sakyčiau, yra labai įvairių nuomonių ir tas susiskaldimas yra ne tik tarp respublikonų ir demokratų Jungtinėse Amerikos valstijose, bet taip pat ir respublikonų tarpe, ir demokratų tarpe, ir taip pat ir nėra vieningos nuomonės kitose valstybėse. Štai tokį sprendimą tiek Facebook'o, tiek Twitter'o, tiek YouTube'o užblokuoti Jungtinių Amerikos valstijų, dar tuo metu prezidento Trumpo paskyrą, Vokietijos kanclerė Angela Merkel įvertino kaip negerą neteisingą žingsnį, kelianti pavojų todėl, kad yra blokuojami teisėtai išrinkti demokratinių valstybių lyderiai ir tą darbą gali atlikti privačios kompanijos tiesiog taip nuspręsdamos. Tai ko gero pagrindinis klausimas čianais yra, kad nėra tam tikrų aiškių žaidimo taisyklių, jos nėra sukurtos ir šiuo metu tik tai diskutuojama apie galimą reguliavimą. Ir su šituo sprendimu taip pat keliami tam tikri klausimai. Ar vis dėl to tos priemonės buvo pritaikytos proporcingai, ar jos buvo pritaikytos neišrankiai išimant Trumpą iš bendro konteksto, juk pasisakymų panašių į Trumpą ir Trumpo pasisakymų perpasakojimo ar paramos jo pasisakymam buvo ne tik tai, tarkime, iš paprastų žmonių tarpe, bet ir kiti politikai palaikė, kodėlgi jų paskyros nėra blokuojamos. Tai kol nėra aiškių taisyklių, ko gero mes turėsime šitą diskusiją ir abi pusės turi teisę kelti klausimus. Su pirma, turime susitarti dėl aiškių žaidimo taisyklių, o šiuo metu nei Facebookas, nei Twitteris aiškiai nepasako vis dėlto, o kurgi yra ta riba, kokios kalbos jau bus cenzūruojamos, kokie postai bus išimami. Jūs paminėjote, kad šis sprendimas nevienareikšmiškai vertinamas ir užsienyje, ir pačioje Amerikoje. Nepaisant to, Donaldas Trumpas jau kuris laikas kaltino, kad stambiosios telekomunikacijų bendrovės, panašios IT kompanijos remia demokratus. Tačiau ir demokratų gretose, na, tas sprendimas dėl Donaldo Trumpo paskyros taip pat, na, nevienareikšmiškai vertinamas.
Na, iš tiesų, netgi toks Trumpo ilgametis priešininkas kaip Sandersas, jis irgi yra pastebėjęs, kad vis dėlto tokie veiksmai nėra geri, nes privačių kompanijų galimybės tai daryti vienašališkai neskaidriai turėtų būti apribotos. Tai iš tiesų turėtų būti žaidimo taisyklės, kur kiekvienas vartotojas atsidurdamas socialinėme tinkle žinotų, kas galima, o kas jau negalima. Bet ši problema, ko gero, yra tokia, kad na, vis dėlto labai sunku yra apibrėžti, o kasgi yra tas paustas, ta kalba, kuri jau kelia pavojų valstybės interesams, demokratiniam institucijom. Ir čia, ko gero, vienareikšmiško atsakymo rasti ir nepavyks, nes, na, ko gero, ir vienokį, ir kitokį paustą galima panaudoti tiek ir gera kryptimi ir bloga kryptimi, poveikis taip pat nevienodas. Na, jeigu žmogus turi porą sekėjų ir tas paustas nėra taip plačiai pasklidęs, tai yra vienokia situacija, tie žmonės, kurie tikrai turi daug sekėjų, jie turi didesnę galimybę daryti poveikį. Tai tokiu būdu jie atsiduria tarp tų žmonių, kurie gali būti apriboti vien dėl to, kad jie turi daug sekėjų ir jeigu jų kiekvienas pasakymas žiūrimas per jų kiekvieną pasakymą žiūrima yra per padidinamą į stiklą. Tai man atrodo, kad tikrai kol kas mes neišspręsime šitos problemos ir todėl ir Facebookui buvo rekomenduota vėl sugrįžti prie šito klausimo po 6 mėnesių, o šito klausimo sprendimas tiesiog reikalauja platesnės tarptautinės diskusijos, kur yra tos ribos. Ar tai turėtų būti kažkokia neapykantos kalba labai aiškiai vardijama, kuri turėtų būti išimama, kas priima sprendimus, kuo remiantis tie sprendimai priimami. Jeigu mes paliekame tai daryti privačioms kompanijoms, tai vėlgi jos gali gauti per daug galios. Jeigu privačiom kompanijom netinka tam tikri demokratinių valstybių priimti sprendimai, jos paprasčiausiai gali blokuoti tam tikrus tų valstybių lyderius. Tai reikalinga diskusija ir reikalingas reguliavimas, link kurio panašu, kad einama po truputį, bet tai užtruks. Ir ponė Šešelgytė, dar grįžtant prie Donaldo Trumpo, nepaisant to, kad na, tos arenos Facebook'e jis neturi, tačiau įkūrė tokį asmeninį kanalą ir ten regis retorika buvusio šalies vadovo nėra pasikeitusi. Taip, jisai įkūrė savo kanalą, savo website'ą ir tenais ta retorika tikrai nėra pasikeitusi. Jis ir toliau kalba apie pavogtus rinkimus ir kad iš tiesų buvo klastojami duomenis. Ir vėlgi, jis kalba tame kanale, bet jo sekėjai gali tas žinutes transliuoti tame pačiame Facebook'e ir Twitter'e ir niekas neriboja. Ir poveikis irgi yra galbūt mažesnis negu tai, kad sako Donaldas Trumpas, bet vis tiek jis yra. Todėl, na, vėlgi, kuomet yra daug socialinių tinklų platformų, mes negalime užtikrinti, kad štai uždarysim vieną, neatsiras kitur. Tai tas toksai sprendimas, ko gero, turėtų būti na, sutartinis. Tuo labiau, kad Donaldas Trumpas kalba apie tai, bet jisai vėlgi bandys pat sukurti socialinio tinklo platformą, kurioje jisai galės sakyti tai, ką nori, o remėjai vėlgi galės prisijungti. Tai čia, ko gero, problema yra tai, ką padarė socialiniai tinklai politikoje, kad neliko tarpininko, taip vadinamo redaktoriaus, tiek spaudoje, tiek televizijoje, tiek radijoje būdavo tas redaktorius, kuris galėdavo šiek tiek ir nušlifuoti tam tikras formuluotes ir užduoti nepatogius klausimus arba sakyti štai, šita informacija yra neteisinga. Socialiniuose tinkluose to nėra. Ir čia irgi yra keliamas klausimas, vėlgi, ar socialiniai tinklai neturėtų to daryti, nes juose politikai renkasi taškus. Politikų gale yra jų remėjai.
ir per socialinius tinklus jie sugeba jų prisitraukti labai daug ir klausimas, kokiomis priemonėmis. Vieni tai daro, na, remiantis demokratinėmis priemonėmis, tiesa, kiti gi išnaudoja vadinamasias neteisingas žinutes, neteisingas naujienas, bandydami suaktyvinti tam tikras visuomenės grupės ir niekas jiems to nedraudžia daryti. Dėkui Jums, Margarita Šešelgytė, ir jos komentaras. O nuo socialinių tinklų valymo, nuo netinkamos informacijos, mes keliaukime prie gamtos valymo, nuo atliekų ir šiukšlių, ir kalbame su akcijos darom atstove Toma Buividaitė. Labą dieną. Sveiki, labą dieną. Akcija prasideda rytoj, tęsis ir šeštadienį, ir šiais metais akcija darom papildytą, na, jos pavadinimas papildytas. Darom iki galo, surink, rūšiuok, priduok. Ką, tai, ką norite tuo pasakyti? Iki šiol kažkokio etapo vis pritrūkdavo, surinkdavom šiukšlės ir palikdavom tam pačiame miške? Darom iki galo. Iš tiesų keitėme mūsų šūkį būtent dėl to, kad nusprendėme, jog akcija vyksta 14 metų, atėjo laikas šiek tiek keistis ir skirti daugiau dėmesio būtent žmonių sąmoningumo didinimui. Kalbėjome su atliekų tvarkytojais apie tai, su kokiamis problemomis per 14 metų teko susidurti, galbūt organizuojant akciją. Ką išgirdome, kad žmonėms reikia pradėti rūšiuoti tas atliekas, kurias jie surinka, žinoma, geri darbai, renkant šiukšlės yra sveikintini, tačiau būtent po akcijos to šiukšlės būdavo vis dar perrūšiuojamos atliekų tvarkytojų. Šiemet, žinoma, COVID pandemija šiek tiek paskatino keisti akcijos formatą, bet manom, kad tai tuo pačiu yra ir natūralus žingsnis, būtent po 14 metų šiek tiek naujinti ir žengti tą didesnį žingsnelį, galbūt link to, kad žmonės ne tik rinktų, tačiau tai padarytų iki galo ir surūšiuotų atliekas ir priduotų patys. Toma, aš pagalvojau, kad šių metų akcijos toks, na, rykštė, simbolių nepavadinsi, bet turbūt galvos skausmas galbūt dalyviams, tai turėtų būti veido kaukės, kurių iš tiesų taip pat yra primėtyta. Jų seniau nebūdavo, o dabar vakar sostinės Vingio parke mačiau besimėtančią. Tikriausiai tai bus dažniausiai pasitaikinti šiukšlę, kaip ir kavos puodeliai pažintiniuose takuose, nes žmonės sako, jog daug laiko praleido namie, tačiau visi žinome, kad tikrai nemažai laiko praleidome ir gamtoje, griname ore, vaikščiodami tiek pažintiniuose takuose, tiek pamiškėse. Ir tikrai ten yra prisikaupusi būtent tų šiukšlių, apie kurias jūs kalbate. Tai visų pirma yra būtent kaukės ir tie kavos puodeliai. Toma, kokia svarbiausia informacija, kurie dar nieko nežino, bet tikrai mano, kad reikia prisidėti prie šios aplinkos sauginės akcijos. Kaip žinoti, kur daugiausiai tų besimėtančių šiukšlių, kaip pasirinkti vietas, kaip žinoti, kur tas šiukšlės paskui surinktas, kur jas dėti, kur išvežti ir taip toliau. Na, naujovė nėra tik tai rūšiavimas ir atliekų pridavimas patiems savarankiškai, tačiau mes pristatome ir mobiliąją programėlę, kuri veiks visus metus. Programėlė iš tikrųjų pasitarnaus būtent ir akcijos organizavimo dienomis. Joje bus patogiai sužymėti atliekų surinkimo taškai, tos vietos, kur galite pristatyti tas surinktas atliekas, taip pat vietos, kur stovės savanoriai ir dalins rūšiavimui skirtus maišus. Ir trečias žymėjimas yra tos orientacinės teritorijos, kurias nurodė mums savivaldybės, kaip tvarkytinos ir panašiai. Tai iš tikrųjų programėliai jau turime nemažą įsitraukimą ir žmonės pradėjo žymėti taškus savarankiškai, kur suranda išėję kažkur pasivaikščioti ar aplinkui namus. Tai tikimės, kad iš tikrųjų galbūt ir po akcijos galėsim ieškoti sprendimų, kaip tos vietos, kurios liko nesutvarkytos, bet yra pažymėtos programėlėje, galėtų būti sutvarkytos ateityje. Aš dėkoju Jums, Toma Buividaitė, akcijos darom atstovė. Primenu, kad šiais metais akcija darom, kuri prasideda rytoj, tęsis ir šeštadienį, yra darom iki galo. Prisijunkite, manantys, kad tikrai reikia apkuopti motulę gamtą po šios ilgos žiemos. Likite su LRT, visai netrukus mes pakeliausime po Lietuvą, nuvyksime į Kauną apžiūrėti atominio bunkerio ir dar tikrai apžiūrėsime tą dėje, bet net laikiusi pavasarinių vėjų 600 metų senumo šaravų ąžuolą.
ir vienus pirmųjų apžiūrėti atominėme bunkeryje pristatomą žydišką tarpukario Kauno parodą. Labai diena, esame atominėme bunkeryje Kaune. Čia net trys naujos ekspozicijos, kaip man patikino Julius Rubaitis, atominio bunkerio įkūrėjas. Ir štai mudu stovime už labai gražaus prekystalio, viena iš ekspozicijos dalių. Juliau, gal truputėlį plačiau, kas čia mums už nugaros. Ja, tai šiandieną mes turime ypatingą progą, nu, gal kelias net ypatingas progas, nes po šitų visų negandų, šiek tiek mes galime įkvėpti to oro, žmonės pasilgia kultūros, nes manau, kad be kultūros tauta bet kuri gali sunykti. Ir šiandieną mes labai ilgai ruošėmės, įdėjome daug pastangų, energijos, praleidome daug laiko ir savo pastangų, kilometrų daug nuvažiavom, kol Lietuvai ir užsienio svečiam galim pristatyti tris tarpukario ekspozicijas. Tai viena, mes turime rozmarino manufaktūros kolonialinių prekių parduotuvę, tenai turime geležies krautuvę ir Vytauto didžiojo 1930 metai. Tai yra tie metai, kurie buvo labai garbinami tarpukaryje ir pristatysime primityvų ir akademinį meną. O, Nasiliau, kai aš įėjau, iš karto jūsų klausim, iš kur viską gavote? O čia yra... Jau aš bandžiau užsiminti, kad labai didelių pastangų dėka, nes kaip be būtų gaila, mes tą lietuvybę susidomėję jau senai, bet tai yra buvo labai sunkus metai. Ne kiekvienas galėjo leisti savo kažkurių tai prabangos, produktų, prekių ir kažkokį ir tos visos pakuotės, dėžutės pa žmonės neišliko, nes šias prekes galėjo pirkti tik... aukštuomenė, jie gal ir nesaugo, kiti daug kas išvažiavo užsienį ir įsivežė tas visas apakotės, o kas buvo likę Lietuvoje, naudojo bendriem reikalams saldainių dėžutės, laikė siūlus, adatas arba kažkokias brangias nuotraukas, tai įdėjom daug pastangų, prisidėjo mano kolegos, draugai, kolekcionieriai bendram tikslui parodyti vis dėlto, ant kiek mes buvome stiprus, kad dalyvavome visose pasaulio parodose, ant kiek yra kokybiški daiktai, ant kiek yra patikimi tie daiktai ir garantijos, dizainas, kur dizaineriai galėtų pasimokinti dar dizaino paslapčių pas tuometinius dizainerius, šūkiai reklaminiai, viskas labai paprasta, labai viskas aišku, labai lengvai pasiekiama ir labai lengvai suprantama. Bet labai gražus to pačiu, iš tiesų, taip. Paliečiate tą tarpukario žydišką Kauną. Taip, paliečiam žydišką Kauną, nes, kaip ir minėjau, Vytautas atsivežė žydus, kad pakelė Lietuvos ekonomiką, o Kaunas, ta apskritis ar Valšius, ar kas buvo lankstesnis žydam dėl mokestinės politikos. Ir jam buvo... sudarytos specialios sąlygos mokesčiais, mažesniais ir pramonė labai Kaune vystėsi ir plėtėsi žaibiškų greičių. Atsirado daug labai įmonių, kaip ir Lietuvoje visą laiką verslą pradeda trys bendrinios kompanijos, į kuriai paskui vienai suskyla ir iš vienos atsiranda trys. Ir taip atsirado daug visokių įmonių. Ir tas vat, visas asortimentas mūsų krautuvėje, beveik ant kas antros prekės, arba čia ne ant kiekvienos, palydėtas žydiškom pavardėm, žydiškom kompanijom, lietuviškų kompanijų, kaip būtų gaila, turėjom mažai, lietukis buvo gal stipriausia lietuviška kompanija. Džiugu, kad dar Lietuvoje išliko kelios įmonės, kurios tęsia gražias tradicijas, nuo tarpukario ir dabar gamina savo įspūdingą produkciją ir naudoja tos senovinius receptus. Aš dar grįžčiau prie eksponatų, iš tiesų, na, dėžutės, dėžurytės, mažiausias, visą tą reikėjo surinkti. Čia didžiulis darbas, kiek jūs užtruko? Ja, tai jau toks tai eksponatai kaip eksponatais, dar jau galima pas vieną kitą, bet buvo sudėtingiausia rasti, tai būtent va, žydiškus baldus autentiškus, šviestuvus autentiškus, sinagogos. Ir o tu gaudinai vieną dėžutę, važiuoji per visą Lietuvą, iš užsienio sintiesi, kad parodyti vis dėlto pavadinimus,
asortimentą, kad tarpukarį, nu, mes pasirodo viską turėjome. Važiuoju per Lietuvą ir kaip liaudis gydo kalidoje ir tenka ir mainyti, ir prašyti, bet geros valios vedimi, žinant, kad į muziejų žmonės, nu, mielai nori padėti muziejui ir sako, tą turiu, tą turiu, tai nežinot, kokie žydo krauti, bet mes turime ir silkės žydiškos, ir lietuviškos svarstyklės turime. Ir jeigu čia pasižiūrėsite, vat, kiek mes gaminome batų tepalų pavadinimų, kiek saldainių, kiek šokolado, kiek gėrimų, pienas, grietinėlė, kava, nu, prieskoniai, nes jau ir bohema to laikmečio ir turtingiai norėjo valgyti išradingai ir naudoti įvairius prieskonus, ir oranžai atsirado, apelsinai mūsų, ir, žinoma, lydėjo ir kontrabandos, ir visi mažai kas pasikeitė. Juliau, dabar yra tas nelemtas karantinas. Galima ateiti apžiūrėti, kokios pas jūs lankymo taisyklės, ar iš jūs nepriima lankytojus? Kaip ir priimamės lankytojus, kaip ir reikalavo įstatymas, kad ten arba vieno šeimos, arba dabar to labiau, kad daug kas jau suskiepyti ir atsineša pasus, ir vienam žmogui 20 kvadratų leista, tai tikrai mes galime, čia yra 500 kvadratų, mes jau galime priimti 20-30 žmonių vienu metu. Ačiū Jums, ačiū. Labai įdomu, iš tiesų yra ką pamatyti, o mes grįžtame į Vilnių į studiją. Ir neužsibūsime čia studijoje, keliausime į Kėdainių rajone augusį šaravų ąžuolą, kuris laikomas vienu seniausių ir storiausių Lietuvoje. Manoma, kad jis mena Vytauto didžiojo laikus, skaičiuoja beveik 600 metų. Sakoma, kad vietinių gyventojų ilgą laiką buvo laikomas šventu. Daugiau apie šį ąžuolą, kuris deja net laikė pavasarinių vėjų, pasakoja mano kolegė Aina Mizgirdė. Labadiena, esame Kėdainių rajono miškuose, o šie miškai iki šiol garsėjo unikaliu gamtos paminklu. Čia apie 600 metų augo įspūdingo dydžio ir įspūdingos istorijos ąžuolas. Šiandien jis atrodo štai taip, visai neseniai ąžuolas virto, net laikęs vėjų ir gamtos stichijų. Daugiau apie šį ąžuolą mes kalbamės su vietos girininku Rimu Belazaru. Labadiena. Sveiki, gyvi. Kokio dydžio buvo šis ąžuolas? Šis ąžuolas įsiskyrė savo dydžiu ir aukščiu, kadangi jos skersmuo krūtinės mate siekia 200 cm, o aukštis apie 34 metrus. Tai yra vienas didžiausių, storiausių ąžuolų Lietuvoje. Iš tiesų, šalia kamieno būdami, matome, kad jis praktiškai yra mūsų ūgio. Taip, taip, tai dar kažkiek jis yra į žemės, sakykime, susmigęs. Taip. Šis ąžuolas įspūdingas ne tik savo dydžiu, bet ir istorija. Kokie įspūdingiausiai, įsimintiniausiai yra faktai? Tai vienas įspūdingiausių faktų, tai kad 1863 metų vykusiame sukilime šioje vietoje, ši vieta yra apskritai kaip koks amfiteatras, kadangi jos reljefas toksai, matot, būdingas. Ir čia rinkdavosi sukilėlių brigada, kuri kovojo su caro valdžia. Taip pat būdavo ir kunigai, kurie drąsindavo sukilėlius, juos dvasiškai skatindavo. Tačiau vieną dieną juos kažkas tai išdavė ir juos užpuolė caro valdžia, ir čia daug žmonių žudė. Šituos kunigus 7 sumušė ir taip pat pakorė štai šio spūdingo ąžuolo. Tai vat šito ąžuolo tokia istorija. Laikomas, kaip ir šventu buvo šis medis, čia būdavo aukojamos ir mišios? Taip, po to 1999 metais buvo pradėtas toks kaip renginys, sakykim, urėdija ruošdavo kiekvieną rugsėjo trečią savaitgalį, atvažiuodavo klebonas iš Josvainių, susirinkdavo Šaulių sąjungą, jie ten pagerbdavo tos sukilėlius, paskaitydavo jų pavardes visų, ansamblis pagrodavo, būdavo vaišės, pasisėdėjimai, tie tokie aptarimai, žodžiu, prisiminimai. Žmonės kalbėdavo, bendraudavo, taip pat palaikydavom tą tokią dvasę. Visoje Europoje bene labiausiai garsus yra Stelmužės ąžuolas. Jeigu būtų galima palyginti dydžius šių dviejų ąžuolų, kokie yra tie skirtumai? Stelmužės yra dvigubai žemesnis, bet storesnis ir senesnis? Tikrai taip, jisai yra žemesnis ir storesnis, o šitas buvo toks pakankamai taisyklingas,
stambus ir aukštas, lyginant su kitais medžiais. Koks likimas šio išvirtusio medžio? Kadangi čia yra įtrauktas jisai gamtos paminklus, tai nesvarbu, kad ir ąžuolas jau nebestovi, bet jisai čia liks gulėti, kol sunyks visiškai gamtoj. Paliksite gamtai. Tai vis tiek bus saugomas gamtoj. Šis ąžuolas turi klonų ir visai čia pat, tame pačiame miške, už keliasdešimt metrų, auga jo palikuonis? Tikrai taip. Jeigu paeitume 100 metrų, mes pamatytume jo kloną. Kiek klonų turi šis ąžuolas? Bijau sumeluoti, bet vienas, kaip ir sakau, auga pas mus ir dar yra saugoma Kaune. Nepasakysiu tikslaus skaičius. Ar dažnai Lietuvoje yra klonuojami tokie įspūdingo dydžio, įspūdingų parametrų medžiai? Mano manimu, tai kiekvienas toks gamtos paminklas ar kažkuom išsiskiriantis medis, tai tikrai saugomas jo genetika saugoma ir tikrai tyriami tie medžiai yra ir ateities kartoms. Taip, taip ir turi būti. Kuo išskirtinė yra šio medžio genetika? Sakykime, ne kiekvienas medis gali užaugti tokio skersmens ir tokio aukščio galbūt ir gali, bet skersmuo tikrai yra įspūdingas. Apsidairius mes nieko panašaus čia tikrai daugiau nepamatysime. Tai vat, savo storiu. Kiek svarbu yra Lietuvoje saugoti tokius medžius ir ar daug tokių galiūnų Lietuvoje turime? Tikrai taip, Lietuvoje jų yra. Negaliu pasakyti tikslaus skaičiaus, bet turime ir žinomas ir Stelmužės, ir va štai Šaravų, taip pat yra buvę ir Lančiūnavoje ąžuolas. Manau, kad yra ir ne viena dešimtis. Ar tikitės, kad jo klonas, tas nedidelis medelis, kuriam apie 15 metų jau yra, ar jis užauks toks pat galingas ir tvirtas? Na, sunku pasakyti, kaip čia bus ir sunku apibūdinti, kadangi 600 metų kalbam apie šį ąžuolą, tai ateities kartos gali tik tai papasakoti, kaip ten bus. O nuo ko priklauso, kad medis užaugtų tokių duomenų, tokio storio, tokio aukščio, kokios gamtos sąlygos galbūt tai lemia? Taip, ir gamtos sąlygos, ir klimatas, ir augavietė, labai daug veiksnių yra, ir aišku, žmogaus veikla ir panašiai. Šitoje vietoje yra Laučynės kraštovaizdžio draustinis ir būtent šitame sklype dėl to, kad yra saugomas gamtos objektas, tai jokia ūkinė veikla nebuvo, nėra ir nebus vykdoma. Tai leidžia medžiui sėkmingai augti, ar ne? Na, sakykim taip. Dėkoju Jums už pokalbį, štai tokia istorija iš Kėdainių rajono ir tokiomis istorijomis ir buvo garsus iki šiol štai šis Šaravų ąžuolas. Grįžtame į studiją. Dėkui. Audra, tu iš to krašto esi kilus, ar buvai aplankius Šaravų ąžuolą? Deja, nebuvau ir dabar jau panašu, kad turbūt nebelabai bus ką aplankyti. O Stelmužė, esi aplankius? Man atrodo, kad kažkada tikrai esam važiavę su klasėje ekskursiją. Bet ne apie medžius, o apie skiepus. Audra, nori pradėti socialinių tinklų apžvalgą. Apie skiepus ir apie virusų atmainas, iš tiesų gal taip reikėtų apibendrinti popuri toks surinktų įrašų, tai pradėkim galbūt nuo Sauliaus Čeplinsko, jo įrašas ilgas ir išsamus apie braziliškąją viruso atmainą ir rašo, kad jį jam kelia rūpesčių, ne tik jam, bet ir visiems virusologams ir imunologams. Jis įvardyja, kokia yra ta viruso atmaina, sako, kad jis sparčiau plinta, kad didesnė sunkesnės lygos rizika, kad galima užsikrėsti pakartotinai. Ir labai daug skaičių, kurie galbūt nėra taip aiškiai ir lengvai suprantami, bet jis sako, kad virusologiniu požiūriu yra svarbu stebėti, koks yra besiformuojančio atmainų poveikis kritinėms pandemijos atsakomosioms priemonėms, įskaitant skiepijimus, lygos gydymą ir diagnostiką. Ir taip pat primena, kad virusai nuolat keičiasi, tai nėra kažkokia anomalija ir tos jų mutacijos yra normalus reiškinys, tiesiog reikia jas stebėti ir dar kol kas turima per mažai informacijos, nes kai atsiranda kokia nors nauja atmaina, dar iki galo nėra aišku, kiek kokia vakcina
prieš ją yra arba gali būti veiksminga. Žygimantas Zabieta rašo, skiepo Lietuvoje nesulaukė 4000 žmonių. Tiek jų mirė nuo COVID-19 ir didžiosios dalies šių mirčių tikėtina būtume galėję išvengti. Dabar galimybę pasiskiepyti jau turi 100 000, bet ne visi jūsų šią galimybę naudojatės, ypač kai jums pasiūlo AstraZeneca. Mokslininkai sako, kad jūsų abejonės nėra pagrįstos, juk skrisdami lėktuvu, rūkydami ar moterims vartojant kontraceptinius vaistus, jūs savo sveikatą rizikuojate kur kas labiau. Taip jis kreipiasi į savo sekėjus ir pateikia skaičius mirčių pagal amžiaus grupes. Dar vienas įrašas šią temą Vaidotas Zemlys Balevičius rašo, kiek, na, griežčiau, sakykime, puntukas, tai lietuviškoji koronaviruso atmaina, sako, na, pripažintas variant of interest, tai yra, na, kaip atskira atmaina, kuri taip pat patraukia jau mokslininkų dėmesį. Na ir sako, kartu su indiškaja atmaina jungtinė karalystė keliones iš Indijos uždraudė, tai visai gali būti, kad dėl puntuko niekas ir lietuvių nenorės įsileisti vasaros kelionę, sako, planuočiau atsargiai, nors ne, juk lietuviai neplanuoja, taip ironizuoja jis. Daugas Stankūnas rašo apie matomą vakcinos poveikį, taip pat pateikia gana nemažai skaičių ir sako, matome, kad skyriuose gydomų pacientų skaičius stabiliai augo iki balandžio 28-osios. Tą dieną intensyviosios terapijos skyriuje buvo gydomi 145 sunkios būklės COVID-19 ligoniai, tačiau nuo to taško kreivė keičia kryptį ir juda palengva žemyn. Ir jis sako, kad tam įtakos galėjo padaryti skiepai, nors pabrėžia, kad kažkokių aiškių čia tik prielaidos ir kažkokių aiškių išvadų sunku tikėtis. Dar per anksti. Dar per anksti, taip. Jurgita Sejonienė sako, na, atsisuka į Seišelius, kurie vėl taiko apribojimus, nors atrodo pagal gyventojų skaičių puikiai ir greitai skiepijo. Ir, na, svarsto, kaip taip galėjo įvykti. Sako, galbūt per mažai buvo tiriamos viruso atmainos. Sako, didžioji dalis gyventojų ten vakcinuota Kinijos padovanota inaktyvuota vakcina. Tai aš nieko prieš inaktyvuotas vakcinas, patys kinai neskelbė, kad jų efektyvumas irgi neblogas, o koks tas efektyvumas prieš jau išplitusias atmainas. Tokį klausimą kelia jį, na, irgi diskusijos. Rytis Zaloga su kiek ilgesniu įrašu ir jis taip pat, na, sako, kad esame pasiekę beveik 18% ambicingo tikslo suskiepyti 70% Lietuvos gyventojų. Na, ir sako, čia viskas net ir be AstraZeneca, kurios tiekimas gegužė bus visiškai nukritęs, sako, bet kitų vakcinų tiekimas bus, na, geresnis, negu buvo tikėtasi. Ir šiandien jau pranešta, ministras Dulkys patvirtino, kad sulauksime ir masinės vakcinacijos. Na ir žmonės, žinoma, diskutuoja, kodėl taip galėtų būti, kodėl ta AstraZeneca žmonės nenori skiepytis, kodėl. Na, komentaruose čia turbūt amžina diskusija ir jinai tikrai greitai nesibaigs, bet Rytis Zaloga, na, džiaugiasi. Ir tuo pačiu ragina, žinoma, žmonės, kurie dar vis svarsto, ar reikėtų skiepytis, na, kad tai turbūt vienintelis mūsų kelias dabar į priekį. Pasiskiepęs AstraZeneca vakcina, prezidentas Gitanas Nausėda skrenda į Portugaliją dalyvauti neformaliame Europos vadovų tarybos susitikime. Ir beža, na, suvenyrų lauktuvių, iš tiesų, kaip tai galima būtų pavadinti, ne visai apie Lietuvą, tačiau apie atominę grėsmę. Taip, pasirodė štai tokia informacija, galiu net, na, pacituoti antraštę iš LRT LT portalo, neformalioje EVT Nausėda sieks atkreipti Europos Sąjungos lyderių dėmesį į Astravo atominės elektrinės grėsmę ir jis vežasi serialo Černobylis kopijas. Na ir LRT LT portalo vyriausiasis redaktorius sako, kai Europos Sąjungos lyderiai sužinos, kad serialas Lietuvoje filmuotas, turis tai masiškai fabijoniškės užplūs. Rita Miliūtė sako, na, ne visai apie Černobylį. Prezidento patarėja Lietuvos radijoje sakė, kad užsienio valstybių ambasados Lietuvoje raportuoja į savo sostinės apie antivalstybišką diskusiją, kas Lietuvai turėtų atstovauti vadovų taryboje ir tai kenkia Lietuvai. Siūlau nupirkti apklausą, ar gali ambasadoriai rašyti visas tas savo promemorijas, jeigu juose ką nors parašo negražiai. Dovidas Karolskis rašo, Portugalijoje bus visai pusėtinas oras, prezidentas važiuoja su didesne delegacija negu kad rūpi Euroviziją. Sako, kad dalins vietiniams mokomoje medžiagą. Žinoma, taip ironizuoja jis. Na, ir sako, įdomu, kiek atsieis tokia kelionė, kelia klausimą. Na ir dar scenaristo
atleiskite, ir dar scenaristo Jono Banio kiek kritiškesnis yra įrašas, nei sako, kad neaišku, kokia yra šitų susitikimų esmė ir na, koks tikslas apskritai ten vykti. Sako, todėl būtent aukšto ir gražaus vaikiškas įsikabinimas į dalyvavimą šiame renginyje turėtų būti matomas kaip antivalstybinis veiksmas. Na, tokia yra jo nuomonė. Čia turime omenyje tą diskusiją Lietuvoje. Taip, kas turėtų gimusia, atstovauti? Kas turėtų atstovauti Lietuvą, ypač tokiuose darybose, kur sprendžiami socialiniai klausimai. Ar premjeras, ar prezidentas. Keliaukim prie kitos temos. Paminklai Vilniuje pasipošė geltonais akcentais. Aš beje irgi galima sakyti, į geltoną bangą nėriau. Tu, Guoda, visiškai esi pataikiusi, nes taip iš tiesų sostinės svečiai ir gyventojai gali pamatyti, kaip turbūt žymiausi objektai čia yra pasipuošę, čia jau aišku matote kaltininkus tas geltonos spalvos, kaip yra pasipuošę geltonais akcentais, štai ir Šuneliai, ir Gediminas, ir Basanavičius, o tai įvyko dėl labai aiškios priežasties. Jau rytoj išvyksta The Roop į Nyderlandus, kur pasirodys Eurovizijos atrankose ir taip žmonės yra dar kartą kviečiami juos palaikyti. Tik dar kartą primenu, kad jeigu ir jūs esate sugalvoję kokią nors palaikymo akciją, tikrai galite dalyti socialiniuose tinkluose, žymėti grotažymę Lithuania Goes Yellow. Ir aš nebejoju, kad Eurovizinę savaitę mes tikrai turėsime ką parodyti, ne tik paminklus, bet ir kažkokių žmonių palaikymo akcijų. Ir dar neriam į būgnus. Nerkime į būgnus. Ar Guoda esi kada nors bandžiusi groti būgnais? Tokiu dalyku esu. Mano pusbrolis turi, esu bandžiusi, sunku. Su tuo daiktu žmonės pradeda mokytis groti būgnais. Tai štai šiai moteriai yra 68, ji 55 metus groja būgnais. Ir štai tokiomis pamokėlėmis jį dalyjasi socialiniuose tinkluose. Čia konkrečiai matote iš TikToko. Tai yra pratimas besimokantiems groti. O štai čia jau ji akomponuoja grojančiai fone muzikai. Ir pati moteris besidalydama savo šiais vaizdo įrašais ir savo pamokomis, taip pat ir gyvomis, tiesioginėmis transliacijomis, sako, visiškai nesitikėjusi, kad jei tai pasiseks ir kad pavyks susilaukti tiek daug gerbėjų, o jeigu jūs domina, kiek yra tų gerbėjų, tai turi daugiau negu 600 tūkstančių sekėjų. Ir štai šį vaizdo įrašą, kurį aš parodžiau patį pirmą, TikTok platformoje jau peržiūrėjo daugiau negu 20 milijonų žmonių. Tai štai kaip kartais gali profesionalai įkvėpti ir kitus mokytis ir nebijoti paimti net ir būgnų lasdelių rankas. Dėkui tau, Audra Vyžiūtė, socialiniai tinklai. Dėkui jums, kad buvote kartu. Visai netrukus mūsų eterė žinios. Iki pasimatymo rytoj, pabaigsime darbo savaitę. Iki.